Tavo debiutas LKL vyko jau gana seniai, 2007 metais. Kova, vadinasi, tuo metu buvo tik 16 metų. Jo. Tai greičiausiai dar įėjai į mokyklą tuo metu. Jo, dar įėjau į mokyklą, aš dar metu atsimenu netgi pirmus taškus įmečiau, būdamas 16 metų, kai buvo, tai žaidėm, jeigu neklyštų, prieš Kauno atletą, man atrodo, dar senoji Šiaulių salėj, tai jeigu, aišku, neklystu, gal kažkas atsirašė turėtų. Tai nesubėt, kaip po tų rungtynių tada į mokyklą, kai atėjai, sekančią dieną ar ten? O, čia neatsiminsiu, čia tiek metų, tai tikrai net, šito tikrai neatsiminsiu. Bet būdavo kažkoks, ta prasme, kad, nu, nežinau, kažkokie pasigirti norėdavosi, ar tiesiog kiti kažką pasakydavo, kad važaidė LKL? Kažkaip tiesiog eidavo ir darydavo, jis mane to nebūdavo, ten girtis kažkam, ką tiesiog norėjai būti krepšininkas, dirbai tuo sekėjai ir kažkiek išėjo. Toje komandoje netruko žinomų pavardžių, tai buvo Prekevičius, Mažutis, Klimavičius, Pauliukienas, Čepulis, Kieža. Kaip pats jauteisi tokių žmonių apsupti, ar nebuvo baimės kalbėti su jais ir panašiai? Gal pradžiai tai buvo, bet aš sakau, aš toks nuo vaikystės, aš kažkaip taip pritampu greitai, aš nebuvo, kad bijočiau kažko, tai aišku, tu žinodavai savo vietą, nes esi jaunas, tai bet kažkokių didelių baimų, aišku, nebūdavo. Galiausiai karjera prasprogo pas Virginijų Šeškų Prienuose. Pas Virgį. Gerų metų buvo. Jisai tave iki šiol mini gerų žodžių. Tai kaip šis treneris tau padėjo atskleisti potencialas? Tai aš manau, jis man daug padėjo, nes aš dėl to ir išėjau, kaip aš jau Šiauliuose, gal man 19 buvo, man atrodo, aš sezoną vidury pasiprašiau, kad mane paleistų. Tai nes aš ten negaudau to žaidybinio laiko, kiek man gal nu aš mačiau, kad aš galėjau žaisti. Tai o irgi jis priėmė ir davė man atsiskleisti, sutikė tikrai daug galimybių pasirodyti, tai už tą aš jam tikrai esu dėkingas ir aš irgi tik tais gerų žodžių galiu minėti. Gal nuo kiekvieno kontrakto nukapsi koks procentas irgi? Ne, to nebūdavo. Gal. 2013 metais tapo LKL MVP, tai kaip gyvuoja MVP statulėlė ir ar galima sakyti, kad čia vienas brangiausių laimėjimų tavo karjeroje? Tai žinau, kaip pasakyti, gyvuoja tas statulėlė kaip ir gyvuoja, žinai, vis tiek laimėjai tą MVP, tai aišku buvo visos komandos nuopelnas ir to pačio Virginijaus, nes tai buvo mano paskutiniai metai, man atrodo, Prienuose. Tiesiog nemanau, kad tai kažkoks, taip tai yra įvertinimas, bet tai nereiškia, kad tai jis mano vienas yra, aš manau, tai mes turėjom labai gerą komandą Prienuose, tai manau, kad skaitytųsi, kad visų yra. Kelių metų po Prienų TV treniravo Vilniui Šeškus. Ar kažkaip skyrėsi jūsų bendravimas, lūkesčiai, vis tiek didesnis klubas? Ir... Na, treneris Šeškus jisai nesikeičia. Jisai jam, ar jisai ateis į Vilnių, ar jisai bus Prienuose, ar jis bus Jonavo. Jisai visą laiką yra, koks jis yra. Ir aš manau, tai yra labai geras dalykas, kad žmogus nėra dviveidis ar dar kažkoks. Jis yra vis laik savimi. Ir tiesiog aš nežinau, kodėl jam Rytas nesutikė to šanso, jį ten sugalvojo atleis, nors mes tikrai turėjom gerą sezoną ir visi žaidėjai buvo patenkinti iš tikrųjų. Ir Martynas, ir Antanas, visi, sakau, turėjo kaip ir viskas gerai, bet nu, tie atleidinėjimai tada tais metais labai daug ten būdavo, tai matyt, taip turėjo būti. Ok, tai prieš maždaug 10 metų sakęs, kad viena svajonė buvo sužaisti LKL, kita Eurolygoje. Ir 2013-2014 metų sezoną pavyko su Lietuvos Rytu išpildyti tą svajonę. Ir tavo komanda iškovojo tada vieną pergalę, pat žaidė nedaug, bet debiutas įvyko. Tai kaip prisiminė tą visą laiką? Sakau, dabar irgi tai, žinai, sunku tos visas emocijas atsiminti, o ties laikas greitai bėga, o tie atsiminimai vis tiek yra kažkur, yra ką atsimeni, ką ne, bet nu... Tas buvo, aišku, smagus, aš pats spėjau, kad tikrai rankos turėjo drebėti, man atrodo, tai tas tikrai... Aš atsimenu, kad nežaidžiau, aš ten labai daug visai to Eurolygo, ten po kelias minutės, bet treneris liktai, aš, jeigu atsimenu, buvo Dirkas Barmanas, mūsų pirmas treneris, kaip mes pradėjom, jis kartais leisdavo tą jaunimą ir to Eurolygoje po kelias minutės, ten būdavo, kad aš apie 5 gal žaidžiau tas minutės. Lietuvoje daugiau mums leisdavo, bet nu, svarbiausia debiutas buvo, žinai, tai smagu vis tiek kažkas. Aišku, norėtųsi daugiau to laiko praleisti Eurolygoje, gal aišku, ir nebeteks, nebe tas amžius, bet nu, yra kaip yra.
sakykim, tos komandos, Panathinaikos, Maccabi, ten Baskonija, Zvezda, paliko kažkokį įspūdį, tarp, buvo kažkoks, nežinau, kaip pats jau teisi tuo metu žaizdamas, važiuodamas galbūt? Ne, nu, tai vien, tai aišku, atvažiuoju ir ten tas komandas nuvažiavom, aš atsimenu, mes prie Zvezdą žaidėm ir žaidėm. Man atrodo, mano pirmas kartas buvo Pionier arenoje, toj senojoj. Ir pilna salė buvo ten, kaip jie uždainuodavo, tai sėdi gale, man atrodo, mes su Benžiu sėdėm gale, tik šiurpuliukai eina, tai tas atsiminimas labai geras buvo. Gana gerai žinoma istorija apie tai, kad tavimi domėjosi Žilko Bradavičius. Pernai po rungtynių su Partizan taip pat persimėtėt keliais žodžiais. Galbūt patį pirmą kartą, kai išgirdai, kad bene garsiausias laikų treneris domisi tavim, nu, buvo kažkoks, nežinau, mini šokas ar kažkas? Na, aš taip pat ir girdėjau, aš negaliu pasakyti, ar tai buvo didelė tiesa. Kiek aš girdėjau ir kaip tu svagintų kalbėjau, kad tai liktai buvo tiesa, bet nu, ten nebuvo jokio šansų man iš komandos išeiti, nes nu, jie nebūtų jokių šansų, kad mane paleistų iš ten, nes mūsų sezonas buvo labai spūdingas Banvito komandoje, tai mes ten ir Turkijos taurę laimėjom, ir finalą Čempionų lygo patekom, tai jie nu, net nebūtų svarstę tokio dalyko, kad tai, o jo, ir prie tais metais jis ten nebuvo ten didelis kažkokie žodžiai, tiesiog smagu matyti, sveikas sugrįžęs, taip ir toliau dirbti ir viskas. Tai, aišku, smagu, tai iš vieną galiausio negaliu pasaulio specialistų, tai išgirs komplimentą ar gerus žodžius, tai kiekvienam krepšininkui būtų malonu. Ta profesionalaus krepšininko karjeros praleidai beveik 3 metus. Tikiu, kad jau galėjo pradėti suktis mintis apie kažkokią naują karjeros kelią, tai kaip manai, kur dar galėtum save realizuoti? Jo, sukosi, aišku, bet, sakau, svarbiausias psichologija yra. O kur realizuoti save galėčiau, dar nežinau dabar dar tiksliai. Dar to negalvojau daug, yra ir gal netgi trenerį pabandyti visai norėčiau. Gal pabandę sakyčiau, kad nepatinka, tai sakau, dar sprendžiu, bet manau, kažkur kažką liksiu tikrai su krepšiniu, nemanau, kad šitaip baigsiu karjerai paliksiu. Pats neseniai sakei, kad dabar norisi nuskinti daugiau pasiekimų, nes nesi labai tituluotas žaidėjas. Vienas rimčiausių to laimėjimų yra KMT taurė 16 metais su Lietuvos rytu. Tada treniravo Tomas Pačėsas. Tuomet buvot underdogai. Su Lietkabeliu irgi kartais lyginami kaip underdogai. Tai koks yra kelias laimėti trofėjus, nebūnant favoritais? Tai pirmiausia, tai yra noras, darbas, emocija. Nu, tiesiog, jeigu tu esi, kaip sakė, underdogas, tai nu, jeigu tu nori laimėti prieš stipresnės komandas, tai tu gali tai padaryti noru ir širdim, o ne galvodamas, aš savo silpnesnis, čia mumis nugalės labai lengvai. Tiesiog aš galvoju, kad visą laiką, kad tu duodi aikštelį širdį, norą visą, tai tikrai gali pasiekti daug. Kokį tikslą savo kaip krepšininkui vis dar keli, gal? Nežinau, gal trūkstamas LKL titulas, ar užsivilk galų gale rinktinės marškinėlius? Kažkaip tai, nežinau, kažkaip dabar jau tie metai tokie, vis tiek nebe, jau į galą, tai nebe labai kažkoks tos tikslus sėki dabar. Tiesiog stengiasi prisižiūrėti save, dar kiek išeina, ko daugiau metų dar pažaisti. O, sakau, kaip gausis, tai laikas parodė, žinai, daugiau. Nėra kažkokio tokio specialaus tikslo. Sakau, dabar kiekvieną sezoną pradėti tavo tikslas, tiesiog ar tu žaidi ten Panevėžyje, ar dar žaidi kažkur, tai tavo tikslas yra padėti tai komandai kuo daugiau pergalių. Ir ateis kiti metai tada vėl kažkur, ar tai pačiai ir kitai komandai taip pat turėtų duoti širdį, nes tai yra tavo, kur tu pradėjai sezoną, nu, vadinasi, tavęs ten reikėjo, jeigu tu pasirašai kontraktą ir tu ten, sakykim, dirbi, tai tu turi atiduoti visą save, ir nes ateina žiūrovai pažiūrėti. Tai tu jiem turi skirti ir pergalį ir parodyti, kad tu nori čia būti. Tai, manau, tokie tikslai dabar. Paspausk like, subscribe ir nepamiršk pakomentuoti.